Atsiųsk nuotrauką tiesos konkursui Ruduo Anglijoje ir laimėk poilsį nuostabioje saloje Isle of Man. Visas sąlygas sužinosi portale tiesa.com. Praėjusį penktadienį iškilmingai atidarytas naujasis Lietuvos ambasados pastatas Londone. Ką tik remontuoti baigtos erdvios patalpos skiriasi kaip diena nuo nakties lyginant su ankstesne atstovybe. Lietuvos ambasadorius Jungtinėje karalystėje Oskaras Jusys akcentavo, kad erdvesnis pastatas leis užtikrinti sklandesnį ambasados darbą. Šitiems žmonėms, kurie dirba iš Lietuvos, konsulai ir jų pagalbininkai, ir Lietuvos piliečiams, kurie gyvena Anglijoje, pasidarė visiškai kokybiškai naujas sąlygos, nes mes ten Gloucester Place turėjom sąlygos, kurios nepritaikytos konsulatui. Iš tikrųjų, kaip buvo perkama ambasada, niekas negalvojo, kad mes turėsim tokią emigraciją Jungtinėje karalystėje. Ambasadorius sakė, kad Britai bet kada galėjo uždaryti senąją ambasadą dėl netinkamų sąlygų. Naujame pastate jau atskirtos patalpos lietuviam ir Šengeno zonos vizos reikalus tvarkantiems užsieniečiams. Konsulate lietuvius aptarnauja specialistai prie 4 langelių, o anksčiau buvo tik 2. Tiesa, ambasadoje dirbs tiek pat darbuotojų. Bet mes pasistengsim be abejo efektyviau išdėstyti juos ir sutvarkyti efektyviau darbo valandas, kad būtų pirmiausia likviduotos tos eilės, kurios susidarė. Tikimės, kad gal mums bus pajungta dar kita aparatūra, kuri irgi pridės papildomo greičio priimant piliečius ir manau, tos eilės dėl pasų, jos su laiku pranyks. Ambasadorius prašė žmonių prisidėti prie eilių mažinimo. Jo patarimas pirmiausia pasitikrinti, ar jums tikrai verta važiuoti iki ambasados. Būtų gerai, kad jie pasižiūrėtų mūsų internetinėme portale. Arba pasiskambintų į ambasadą, 2 variantai yra, tas, kas negali pažiūrėti internete, ir pasiklausyti tikrai, ko jiems reikia. Kad jie atvažiuotų su reikalingais dokumentais, kad jiems nereikėtų, pavyzdžiui, grįžti dėl to, kad jie neturi vieną ar kito dokumento ar nepatvirtintas dokumentas. Naujose ambasados patalpose taip pat yra erdvi renginių salė. Joje bus rengiamos konferencijos, susitikimai, jie galės naudotis ir bendruomenė. Naujajame pastate taip pat gyvens ir dalis personalo. Centrinėme Londono rajone Westminsteryje esantis pastatas 2007 metais buvo nupirktas už 60 milijonų litų. Jo rekonstrukcija kainavo dar beveik 12 milijonų. Šias išlaidas planuojama padengti pardavus 2 mažesnes senąsias ambasados patalpas.